atkovoti trys labai svarbus taškai. Kaip gali komentuoti rungtynės? Tas greitas įvartis pakeitė šiek tiek rungtynių eigą. Jo, aš manau, kad tikrai pakeitė ir po to greito įvarčio galėjo dar vienas greitas būti ir tada, aš manau, būtų tikrai lengvesnės varžybos negu dabar. Bet svarbu, iškovojom tris taškus ir galėtų įnėtisim, kaip sakom. Šiandien teko ir vartininkų pabūti viename epizode, kuomet iš tuščių vartų išmušai kojomis kamuolį. Tai ką, jeigu vartininko nėra, tai reikia stoti vietoj jo, ką padarysi.